Sveiki, aš esu Lina Balsė ir mes kalbamės apie taro mitus. Šiandien aptarsime mitą, jog kokios energijos yra būrėja, taip gali paveikti savo klientus. Čia kalbama ne vien apie tai, kokio išprusimo, išsilavinimo yra tarologė, nes jinai, tarologė, būrėja, panaudosiu kaip sinonimus šį kartą, nors tai yra skirtingi lygmenys ir kompetencijos ir darbo pobūdis. Žodžiu, kalbu ne apie tai, kokias žinias turi būrėja, nes taro kortose matysi tik tai, ką tu sugebėt pažinti, jeigu kažkas yra už tavo suvokimo ribų, jeigu tu apie tai nežinai, negirdėjai, nesupranti, tu to nematysi ir taro kortose tiesiog neatpažinsi. Kalbam apie energetiką būrėjos. Tarkime, jinai šiandieną yra po konflikto su savo vyru, jaučiasi labai prislėgta, galbūt gali atsinešti savo emocijas ir subjektyviai sureaguoti į klientės klausimą. Ir kažkuria prasme, netgi psichologai to saugosi, kad pirmiausia stengiasi pradirbti su savim, kad nespręsti savo problemų ant klientų sąskaitą. Tarologai tas lygiai taip pat įmanoma, nes tokių profesionalių mokymų tarologės negauna, kad pirma išsikuopti savo ir tik paskui jau atsiribojus nuo savo asmeninių patirčių į kiekvieną klientą žiūrėti kaip į naują neatrastą pasaulį. Tad tikrai yra tame problema ir profesionali tarologė tikrai atsižvelgs į savo vidinę būseną, ar jinai pajėgi kokybiškai dirbti ar ne. Kartais, žinot, koks nors gripas ir temperatūra tiek netrukdo dirbti, kiek stresas, jeigu tavo mintis nesusikoncentruoja, sukasi, tu nerime, tu kažko lauki, tu tokiam nekantrume, taro kortų neliesk, kokybiškai informacijos tikrai nenuskaitysi. Ir jeigu jūs atėjote pas tarologę, kuri išsiblaškiusi, susierzinusi, kuri matosi, kad nėra giedros, ramios būsenos, galite taip skeptiškiau žiūrėti į visus jo žodžius, nes gali būti, kad jos emocijos suveiks kaip filtras, nuskaitant informaciją, interpretuojant jūsų kortas. Tad jeigu jinai primės savo kažkokias emocijas, jinai bus linkusi duoti galbūt stipriau vienus patarimus, o ne kitus, pridės savo nuomonę, kurią supainiosite su kažkokia žinute iš aukščiau, ir tai takos jūsų pasirinkimus. Ne, tai nebus likimo jūsų paveikimas, tiesioginė ta tokia prasme, bet jos interpretacija ir kur ji pastumės jūs savo žodžiais tikrai gali būti įtakota būrėjos emocinės ir energetinės būsenos. Todėl tiesiog pažinkite, pas kokį žmogų einate ir įdėmiai stebėkite tą žmogų, jo nuotaiką, jo energetiką jūsų bendravimo metu. Ar tas žmogus yra švari lenta jūsų informacijai nuskaityti, švarus kanalas, ar jinai yra įsidirginusi, subjektyvi ir primeta savus vertinimus. Kartais netgi norisi, tarsi stoti kliento pusėn ir kaip palaikyti klientę, kuri sako, va, mano vyras ten buvo neištikimas, koks jisai tenais, žinot, visi vyrai keulės ir apsirengti nėra ką, norisi pritarti, palaikyti iš moteriško solidarumo, taip yra ir ką mes su tuo darysim, kokius sprendimų ieškosim. Bet realybėje kartu pabambėti, padėjuoti, paverkšlenti gali draugės, seserys, o ateis pas tarologę, jūs turėtumėte gauti objektyvę, nešališką nuomonę ir tarologai nebūtinai turi stoti kieno nors pusėn jūsų ar jūsų oponento, ar to, kas jūs įskaudino, ar to, ko jūs trokštate. Tai turi būti tiesiog rami, objektyvi ir kuo nešališkiau interpretuoti jūsų kortas.